Ačiū pirmininkaujantį už suteiktą galimybę. Kada mes baigsim kišti nosį ir kišti svetimų valstybių reikalus? Ar ten Sakartvelas, ar Moldova, ar kiti, tauta turi apsispręsti, jiems yra referendumai, jie pasirenka savo valdžią. Čia kaip į svetimos šeimos ar kaimyno santykius kištis. Tai ir nepadaru, ir susipyksti tada su kitų draugais ar šeimos kitos nariais, kai tu pradedi juos ten kritikuoti ar palaikyti. O čia yra biznis sorošistų, yra Denauerio fondo, čia pagrindė išlaikytiniai yra visi, ir čia Seime, kiek jų čia mums sėdi, ypač ta federalų grupė, kurios palaiko, finansuoja, yra žinoma, kas ir sorošistai, ir todėl jie atidirba ir mes negalim jų palaikyti. Tu, kaip ir čia Keistutis Masiulis kalbėjo, matos irgi, kaip jis pats sako, aš liberalas, jau kitos orientacijos, tai apie jį irgi viskas aišku, aš nežinau, kodėl konservatoriai, kaip sako, ne toj pusėj, tai turėtų būti kitoj pusėj konservatoriai ir krikščionis ir adekvačiai mąstyti, bet jie irgi matosi, kad federalizuoti tų, kaip sakant, neoliberalų, kurie skleidžia tą žinę, kad reikia gyventi kitaip ir kaip čia jūs Seimo pirmininkė, sakėt, kad jaunimas irgi jūsų pusėje daugiau, nu jūs šaunuoliai, kaip sako, neurolingvistinis perprogramavimas toliau žingsniuoja, galima jūs pasveikinti, kol kas jūsų pergalės jūsų pusėje, bet laikas parodys. Gerbiamas kolega, jūs mus neurolingvistiškai programuojat kiekvieną dieną. Aš po balsavimo suteiksiu galimybę, visgi labai noriu paprašyti, kai mes diskutuojame apie svarbius dalykus, apie rezoliucijas, kurios yra apie užsienio politiką, apie demokratiją, na, laikykime susitarimo, kad naudokime žodžius, epitetus, kurie neverstų raudonuoti iš gėdos tuos žmonės, tame tarpe jaunus žmonės, kurie klausosi mūsų Lietuvos Respublikos parlamento posėdžio. Nes kai girdi tokią košę, tikrai nežinai, kur esi, ar esi Seimo posėdė, ar esi, atsiprašau, palatoje. Tai apsispręskime balsavimo. Kas pritarėte rezoliucijai, be pataisų balsuojate už, kas manote kitaip, balsuojate kitaip. Užsiregistravo 110, balsavo 108, už 93, prieš 5 susilaikė 10. Rezoliucija priimta.